Sveiki, mano brangieji. Šiandieną turėsime Liepos mėnesio prognozę. Prieš pradedant noriu priminti, kad nuo praeito mėnesio jau startavo mano paslaugų elektroninė parduotuvė. Visą svarbią informaciją apie savo teikiamas paslaugas, ko galite iš jų tikėtis, kuo mano paslaugos skiriasi nuo kitų specialistų. Visą šitą informaciją aš pateikiu Birželio mėnesio prognozių pradžioje. Tai tiesiog pasirinkite savo zodiako ženklą ir paklausykite įžangą ir ten bus visa informacija apie mano teikiamas paslaugas. Na ir noriu priminti, kad Liepos mėnesį mes turėsime retrogradinį Merkurijų. Tie, kas žiūrėjo savo 2025 metų metinės išplėstinės prognozes, tai tie sekėjai su ta informacija jau yra susipažinę, kadangi tose prognozėse aptariau visus retrogradinio Merkurijaus periodus 2025-iesiam. Na ir dabar atėjo laikas antram retrogradiniam Merkurijui šiais metais. Tai oficialus laikotarpis nuo Liepos 18 iki rugpjūčio 11 dienos. Bet Merkurijus turi savo šešėlinį veikimo periodą. Dėl to rekomenduoju nieko naujo nepradėti nuo Liepos 4 iki rugpjūčio 25. Jokių būdų nuo Liepos 18 iki rugpjūčio 11. Bet jeigu jūs norite sėkmingų pradžių, jeigu jūs norite, kad projektai gyvuotų ilgesnį laiką, kad tai nebūtų trumpalaikiai kažkokie tais nepasisekę projektai, tai labai rekomenduoju išlaukti visą nuo Liepos 4 iki rugpjūčio 25 dienos periodą. Retrogradinis Merkurijus yra atsakingas už komunikaciją, už sutartis, susitarimus, pirkinius, operacijas. Jokių būdų nepirkite nieko brangaus, nekilnojamo turto, automobilių. Labai lengvai žmonės yra apgaunami, nepatikrinamos visos detalės, nuslepiama informacija ir galiausiai po to žmonės labai ilgą laiką vargsta su tais naujais brangiais pirkiniais. Nerekomenduoju eiti į naują darbą, jeigu norite ilgalaikio darbo. Tai ieškotis darbo reikia tik po rugpjūčio 25 dienos. Jeigu jums reikia pinigų ir ilgalaikės perspektyvos darbe jums nėra prioritetas, tuomet galite bandyti darbintis. Operacijos tik ekstra operacijos, kai yra mirties ir gyvybės klausimas. Jokių planuotų, jokių grožio, injekcijų, skalpelių negali būti. Visiems žmonėms dingsta atidumas, gydytojai neišimtis. Tai gali būti, kad bus kažkokios tai komplikacijos, neis viskas pagal planą, tai geriau nuo operacijų susilaikyti. Verslai taipogi, jeigu norime ilgalaikių verslų, nepradedam verslo tuo laikotarpiu. Naujos pažintys, asmeniniai santykiai irgi nėra geras laikas, nes jūs pamatysite tą žmogų visai kitomis akimis, būtent kai retrogradinis Merkurijus baigsis ir pradės eiti į priekį. Retrogradinio Merkurijaus tema nėra tokia lengva, yra įvairiausių niuansų, dėl to aš esu savo elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com paruošusi paskaitų ciklą apie retrogradinį Merkurijų. Retrogradinis Merkurijus su mumis būna 3 kartus per metus mažiausiai ir tai, kaip matote, dažniausiai iš mūsų atima virš pusantro mėnesio gyvenimo. Taip, tai yra bent jau pusantro mėnesio 3 kartus per metus yra tie laikotarpiai, kai negalima imtis naujų pradžių. Žmonės, nežinodami šitos informacijos, imasi ir po to pasakoja, kaip gyvenimas jiems nesiseka. Taip, tai tiesiog reikia žinoti, kada bus lietus ir pasimti su savimi skėtį iš namų. Tokį pavyzdį aš visada duodu kaip metaforą, kad reikia žinoti ne tik kada lyja, bet ir kada yra retrogradinis Merkurijus. Ir retrogradinis Merkurijus veikia tiek pačius mažiausius, tiek pačius didžiausius ir veikia nesvarbu, ar jūs dirbat samdomam darbe, ar jūs turit savo verslą, ar jūs dirbate šou versle, ar jūs esate gydytojai ar pilotai, visus mus veikia. Tai dėl to ir parašiau tą paskaitų ciklą visoms amžiaus grupėms, visoms profesijoms, tiek vyrams, tiek moterims. Labai svarbi informacija, kurią reikia žinoti, jeigu norite, kad jūsų pinigai dirbtų efektyviai,
kad jūs nenudegtumėte susipažinę su naujais žmonėmis, megzdami naujus kontaktus, kad jūs žinotumėte, kaip pasiruošti kelionėms, jeigu turėsite kelionių retrogradinio Merkurijaus periodu, ir kaip pasiruošti operacijoms, jeigu jūs žinote, kad neįmanoma tų operacijų išvengti. Taip, aš duosiu labai daug praktinių pavyzdžių, į ką reikia atkreipti dėmesį ir kaip pasiruošti tiek praktiškai, tiek emociškai, kad retrogradinis Merkurijus jūsų neišsekintų. Tai paskaitų ciklas yra įrašytas, jums tereikia nueiti į elektroninę parduotuvę, jį įsigyti ir po apmokėjimo iškart į jūsų pašto dėžutę įkris nuoroda, kurią paspaudę atsidarysite būtent įrašytų paskaitų ciklą ir jį galėsite žiūrėti kada tik norite, kiek tik norite, jisai bus jūsų. Taipogi šalia jūs gausite atmintinę, tokią kaip retrogradinio Merkurijaus instrukcija, kurioje bus visa pagrindinė informacija, taip sakant, sudėlioti taškai ant i. Ir taipogi gausite 25-26 metų retrogradinio Merkurijaus kalendorių, kuriame matysite pažymėtus periodus, kada yra retrogradinis Merkurijus ir ilgesnius periodus, kiek aš rekomenduoju papildomai palaukti, kadangi veiks būtent tas retrogradinio Merkurijaus šešėlinis periodas, kad išvengtumėte tų nesėkmingų kažkokių tais naujų pradžių. Tai jeigu 25-26 metai pas jūs nusimato pilni kažkokių tais naujų pradžių, kelionių, operacijų, naujo darbo paieškų, verslo įregistravimo, nekilnojamo turto pirkimo, automobilių pirkimo, tai rekomenduoju įsigyti paskaitų ciklą ir jūs pastebėsite, ant kiek jums pasidarys lengviau pragyventi būtent tos retrogradinio Merkurijaus periodus. Na ir kaip visada, mano dėkingumas keliauja jums, labai dėkoju už aktyvumą šiame kanale. Jums tai nieko nekainuoja, o man yra labai svarbu. Na, o naujus kanalo stebėtojus kviečiu prisijungti prie šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės, paspaudus prenumeruoti mygtuką. Tokiu būdu ne tik prisidėsite prie labai motyvuotos bendruomenės, bet ir nepraleisite jums aktualių prognozių. Na, o dabar keliaukime į jūsų tarologinę prognozę. Ožiaragiai. Pagrindinis įvykis ožiaragiams Liepos 1 savaitę. Mėnulio žinutė ožiaragiams apie jų Liepos mėnesį, bei viena žinutė ožiaragiams apie jų Liepos mėnesį. Ožiaragiai, jūsų Liepa bus pilna džiaugsmo, harmonijos, judėjimo savo tikslų link, didžiavimosi savimi. Na, toks jausmas, kad jūs net nelabai jausite retro Merkurijaus poveikio. Ir ypatingai svarbi bus jums pirmoji savaitė, jums iškrito visi didieji arkanai ir apskritai mėnesis bus svarbus, nes jums iškrito, kiek čia tų didžiųjų arkanų, pažiūrėkime, 1, 2, 3, 4, 5, tai gana svarbus mėnuo bus ir tie džiaugsmingi įvykiai, kurie bus, toks jausmas bus ne tik Liepos mėnesį, tai yra kažkokie tais didesni įvykiai, rezultatai, situacijos, kurie turės atgarsio ir jūsų ateinantiems mėnesiams, ne tik Liepai. Tai pradėkime nuo jūsų pirmosios savaitės, jums iškrito didysis arkanas Saulė, bene pati pozityviausia korta Saulė yra džiaugsmas, pozityvumas, finansiniai nuostabūs reikalai, žinomumas, didesnis pastebimumas, didesnis matomumas, grožis, išorinis, vidinis spindėjimas. Taipogi Saulė reprezentuoja vaikus, mes čia kaip tik matome pavaizduotą kūdikėlį, visi reikalai susiję su vaikais, su šeimos pagausėjimu. Na ir tas džiaugsmas Saulės kortos yra toks, kokį mes patirdom, kai mes buvom maži vaikai. Ta pirma dovana, situacija, kuri nutinka pirmą kartą. Tas magiškumo jausmas, toks magiškas džiaugsmas. Ir taipogi jums iškrenta vežimas. Vežimas yra
Situacijos kontroliavimas, judėjimas savo tikslo link, nesvarbu, kad ir kas benutiktų. Va toks va ryžtas, motyvacija, užsidegimas. Situaciją kontroliuojate jūs, vadžius yra jūsų rankose ir jūs judate į priekį. Ir trečioji korta žinė, didysis arkanas. Žinė rodo moteriškumą, motinystę. Tai vėlgi va ta motinystės tema, šeimos pagausėjimo. Taipogi vėžimas reprezentuoja vėžio zodiako ženklą. Vėžiai pas mus yra labai šeimyniški. Tai visos 3 kortos kartu jums gali rodyti šeimos temą pirmąją savaitę. Taipogi žinė yra dažniausiai tarologė. Tai dėl to jinai reprezentuoja visas ezoterinės profesijas. Visas profesijas, kuriuose svarbios yra jūsų emocijos, taip, kur kalba eina apie jūsų baimės, jausmus, taip. Tai gali būti, kad pirmąją savaitę jūs kreipsitės į tarologą, astrologą, numerologą, psichologą, psichiatrą, psichoterapeutą. Tai gali būti ir moteris jūsų gyvenime, šeimos narė, kuri gali išklausyti, taip. Apskritai žinė yra savo srities ekspertė. Jeigu jūs jausite, kad jums reikia tam tikroje gyvenimo srityje ekspertės, taip, jums trūksta žinių kažkur tais, tai būtinai pasikreipkite pagalbos į tos srities specialistę. Kadangi žinės korta rodo, kad atsiskleidžia jums nežinoma, nematoma informacija. Kas buvo neaišku, tampa aišku. Tai kokiu būdu tai gali nutikti? Būtent per specialistus, kurie jums padės sudėlioti visus taškus ant i. Galbūt jums netrūksta informacijos, pavyzdžiui, teisinės, finansinės, bet jums sunku susivokti savyje, ką jūs jaučiate, kodėl jūs tai jaučiate. Tai žmogus, kuris padirbėtų su jūsų emocijom, jūs taipogi gali sėkmingai nukreipti savo tikslų link, taip, sėkmingų pradžių link. Tai tokios įvairiausios situacijos. Galbūt tiesiog natūraliai kažkas jums atskleis žinią, kurios jūs nežinojote ir ta žinia jūs labai pradžiugins ir užmotyvuos. Taip, pavyzdžiui, ateina jūsų darbdavys ir pasako, kad jūs išrinktas praeito mėnesio geriausių darbuotojų. Taip, tai kas jums buvo nežinoma, jums tampa žinoma. Pagal Saulę jūs tampate labiau pastebėti, jūs esate euforijoje ir tai jums padidina, išaugina dar didesnę motyvaciją eiti savo tikslų link, daryti daugiau, dirbti kokybiškiau, taip, neprarasti to džiaugsmo darbe. Tai visos 3 kortos gali kažkaip taip jums įsipildyti, arba šeimos reikalai, arba tiesiog motyvacija, užsidegimas, viskas gerai sekasi, judate ten, kur norite, taip, ir dar labiau džiaugiatės gyvenimu. Jeigu esate moteris, gali būti, kad jūs būsite orientuota į šeimos pagausėjimo klausimus, arba gali būti, kad jūs susimsite kažkokiom tai mistiniam praktikom, jūs labiau pradės dominti jūsų vidinis pasaulis, psichologija, įrankiai, kaip tarologija, per kuriuos mes galime giliau pažinti, kas vyksta mūsų viduje, kas vyksta mūsų šeimos narių galvose, taip. Tai gali būti ir religiniai dalykai. Pavyzdžiui, pirmoji savaitė bus ta, kai jūs labiau pasigilinsite į dvasinius dalykus ir tai jums suteiks daugiau pozityvumo, daugiau prasmės gyvenime ir tai jums padės judėti į priekį sėkmingiau. Ir tai bus jūsų tas varikliukas, reikšmė, kodėl jums reikia judėti į priekį, taip? Tuomet antrąją savaitę jūsų laukia kažkokios tai finansinės rungtynės, varžytuvės, prizai, galbūt konkurencija, kuris iš jūsų gaus tą klientą, taip. Pirmoji korta, kuri jums iškrenta, yra monetų aštuonetas. Monetų aštuonetas jau rodo aukštus finansus ir kad žmogus yra savo srities specialistas. Jisai daro tai, ką myli daryti.
kai jo profesija yra jo hobis, kai jisai niekada nenustoja mokytis, dėl to, kad jam tas sritis natūraliai yra įdomi, jį visada traukia tas sritis ir jisai net nejaučia, kad jisai dirba, jisai tiesiog gilina savo žinias, galite turėti klientų, kurie ateis ir sakys, man jūs rekomendavo mano draugė, aš pas savo draugę pamačiau tokį nuostabų kūrinį, aš paklausiau, iš kur tu jį gavai, man pasakė, kad iš jūsų, aš atbėgau pas jūs, aš noriu tik jūsų prekių paslaugų, taip? Kai žmonės per kitus rekomenduoja, tai yra meistro korta, savo srities specialisto, tai galbūt jūs turėsite mokinių, kurie mokysis iš jūsų, arba jūs būsite mokinys atėjęs pas savo srities specialistą ir jūs labai norėsite pasimti daug žinių iš to specialisto antrąją savaitę. Šalia jums iškrenta monetų tūzas. Monetų tūzas rodo perspektyvas, finansinės perspektyvas ateičiai. Tai gali būti idėja apie verslą, taip, kokiu verslu jums reiktų užsiimti. Idėja, užmatėte kažkur, pavyzdžiui, kažkokias tai studijas, kurios jums būtų labai naudingos. Nusprendžiate, kad atėjo laikas taupyti, taip, susidėliojate kažkokį taupimo planą, nusprendėte, kad atėjo laikas daugiau investuoti į savo hobį, kad tas hobis galėtų tapti jūsų verslu, iš kurio jūs galėtumėte uždirbti, taip. Tai gali būti investicijos taipogi į sveikatą, na ir mokslus, studijas, taip. Tai visi piniginiai reikalai, mokslų reikalai ir sveikatos reikalai. Čia yra perspektyva. Monetų tūzas rodo, kad yra kažkokios tai idėjos, kurias įgyvendinę jūs galėtumėt dar labiau pasikelti savo finansinį lygį ateityje. Bet monetos yra ta lėta energetika, kuriai reikia daug laiko ir pastangų ir tuomet jūs gaunate nuostabų rezultatą. Taip kaip diplomo, bakalauro, pavyzdžiui, jūs negausite per vieną dieną. Santaupos kaupiasi periodiškai, nebus, kad vieną dieną atsidėsite pinigų ir jau netikėtai jūsų sąskaitoje atsirado 10 000 eurų, taip? Tai yra ilgalaikis periodinis darbas, kiekvieną dieną žingsnis po žingsnio, kas jums gali atnešti nuostabų rezultatą. Tai vat, jeigu pamatysite kažkokias tai naujas idėjas, kažkokius tai naujus pasiūlymus, turėkite tuos pasiūlymus ir idėjas savo galvoje, taip? Tai gali būti ir išmokos, ir prizai, ir pašalpos, premijos kažkokios. Jeigu esate savo srities specialistas, tai galbūt darbdavys jūs pagirs, taip, kad nuostabiai susitvarkėjai praeitą mėnesį, tavo rezultatas buvo geriausias iš visų, taip. Ir šalia jums iškrenta būtent tas lazdų penketas, kuris rodo konkurenciją tarp žmonių. Na tai vat, pavyzdžiui, tikrai gali būti ar varžybos kažkokios. Jeigu jūs esate sportininkai, gali būti varžybos, taip. Ir jūs turėtumėt gauti kažkokį tai puikų rezultatą, nes jums ateina ta moneta, taip, kažkoksai tai apčiuopiamas rezultatas. Jeigu pas jūs svarbus yra pardavimai, jūs turėtumėt gauti antrąją savaitę nuostabią džiugę žinią apie savo rezultatus, taip. Jeigu jūs studijuojate, irgi jūsų darbas turėtų išsiskirti iš minios, kadangi mes čia turėjome savo srities profesionalo kortą, čia mes turime rungtynes, o čia mes turime apčiuopiamą rezultatą, taip? O galbūt jūs turite savo verslą ir jums dabar labai svarbu, kad didžioji dalis pelno atkeliautų į jūsų įmonę, o ne į konkurentų, taip? Ir jūs antrąją savaitę analizuojat, žiūrit, ką konkurentai daro, ką jūs galėtumėt padaryti geriau negu jie daro, taip, kokios yra jūsų stipriosios pusės. Na tai va toks va užsidegimas, azartas padaryti geriau negu kiti, gauti rezultatą aukštesnį negu kiti ir jūs tikrai turėtumėt jį gauti, nes finansinės kortos puikios. Tuomet trečiąją savaitę vėlgi nuostabios kortos, jums iškrenta taurių devynetas. Taurių devynetas yra pasididžiavimo savimi korta, aukštesnio statuso korta, savivertės korta, kai jūs pasitikit savimi, kai jūs galite paplekšnoti savo per petį, šaunuolė, kaip tu to pasiekei, kaip tu iki šito taško nuėjai, tai čia yra wow, neįtikėtina, taip, kai jūs džiaugiatės savimi ir savo pasiekimais.
Taipogi šalia iškrenta tas pats vežimas, kurį jūs turėjote štai čia, taip. Vėlgi vadžios yra jūsų rankose, jūs kontroliuojate situaciją, jūs ryžtingai einate savo tikslo link, niekas negali jūsų išmušti iš tų vėžių. Ir taipogi jums iškrenta taurių šešetas. Taurių šešetas rodo energetinius mainus. Kažką jūs galite gauti iš kito žmogaus, prizą, dovaną, svarbų dėmesį, kurio jums reikia. Galbūt jūs skubėsite kažkokiam tai žmogui taip į pagalbą ir po to didžiuosite savimi, kad jūs tam žmogui tai padėjote, taip. Taipogi taurių šešetas yra susijęs su praeitimi, būtent retro Merkurijus, ką mums duoda, mes sutinkame žmonės iš praeities, kurių mes seniai nematėme, su kuriais mes seniai nebendravome. Mes grįžtame į lokacijas, kuriuose praleidome savo vaikystę, paauglystę, taip. Viskas, kas susijęs su nostalgija, su praeitimi, su svarbiais prisiminimais. Ir čia gali būti, kad trečią savaitę jūs keliausite, kadangi vežimas taipogi reprezentuoja transporto priemonės. Visi reikalai susijęs su transporto priemonėm arba kelionėm, taip judėjimu kažkur tais. Tai trečią savaitę pas jūs gali būti, kad nukeliausite į savo vaikystės vietą, nukeliausite aplankyti savo tėvus, taip, kurie gyvena name, bute, kuriame jūs praleidote savo vaikystę, taip. Tai gali būti, kad trečią savaitę jums kažkas sukels nostalgiją, bet tuo pačiu, ta praeities korta, taip, bet tuo pačiu jūs greičiausiai labai džiaugsitės savo dabartimi. Galbūt net lyginsite savo praeitį su savo dabartimi ir tas palyginimas jūs prives prie to didžiavimosi savimi, euforijos jausmo, kad vis dėlto aš daug padariau per tuos metus, nors galbūt mokytojai netikėjo, kad aš kažko tais galiu pasiekti, aš pats savimi netikėjau, taip, bet ateina kažkoksai tai džiaugsmo pasididžiavimo jausmas. Statusas, taip, visi statuso reikalai, kaip pavyzdžiui, vedat, ištekat, gaunate vadovo poziciją darbe, įsigyjate prabangos prekių, galite pasirūpinti savo išvaizdą labiau, tampate tėvais, tampate seneliais. Tai visi tokie reikalai, kurie keičia mūsų statusą, kurie kelia mūsų statusą, taip. Praeitis nostalgija, kelionės ėjimas savo tikslo link, ryžtas motyvacija ir didžiavimasis savimi, džiaugsmas, kažkokio tai apčiuopiamo rezultato pasiekimas, savivertės pakilimas. Tai tokia puikiai trečioji savaitė, jūs kažkas gali maloniai pagirti, tai pagal taurių šešetą ir tai jūs motyvuos eiti į priekį. Ar galbūt sutiksite klasioką, kurio seniai nematėte ir jisai papasakos, kaip jisai gyvena ir jūs suprasite, kad jūsų gyvenimas klostosi žymiai geriau, bet jūs iš to gyvenimo galite dar daugiau išspausti. Žodžiu, jūs būsite motyvuoti, pasitikinti savimi, taip, ir galite tikėtis kelionių į vietas, kur buvote praeityje, būtent trečiąją savaitę. Tuomet ketvirtąją savaitę jums dar kartą iškrenta tas pats taurių devynetas, kurį turėjote čia, taip, jie net viens prie kito iškrito, šalia iškrenta didysis arkanas saikingumas. Kaip ir minėjau, tas taurių devynetas, plekšnojimas savo per petį, tu šaunuolis, tu šaunuolė, nuostabus rezultatai, statusas visuomenėje puikus, rezultatai aukšti, didžiuojuosi savimi ir galiu tiesiog pasimėgauti, taip, bet labai svarbu susidoroti su savo ego, kad tas ego ir savivertė neužriestų jums nosies, bet kad ir toliau jūs galėtumėt išlaikyti tą euforijos ir pasididžiavimo savimi būseną, jums iškrenta ta saikingumo korta, kuri reprezentuoja saiką. Tai jums labai svarbu išlaikyti viskame aukso viduriuką, tuomet jūs galėsite pratęsti tą euforijos būseną. Ir taipogi taurių devynetai yra šventimo korta, kai mes susirenkame su šeima, pavyzdžiui, ir keliame taurę, sakome tostą, taip. Tai ne šiaip savo jums tas saikingumas iškrito, kad atsargiai su tai šventimais, nepadauginkit alkoholio, per ilgam neatsipalaiduokit, tai pasidžiaugiat rezultatais, bet ir toliau reikia grįžti darbus.
Taipogi per daug nepersidirbkit, taip, jeigu jau esat labai užsimotyvavę, jums taipogi reikia poilsio, va tas aukso viduriukas. Taipogi saikingumo korta yra labai puiki, kad save nuo kažko tais apribotumėt sąmoningai, kad pasiektumėt savo tikslų ateityje. Tai pavyzdžiui, jeigu jūs dabar atsisakote kofeino, galbūt jūs sunormalizuojate savo kortizolio kiekį kraujyje, taip, tas streso hormonas, jūs tampate ramesni. Galbūt jeigu atsisakysite dabar cukraus, jūs pamatysite, kaip jūsų emocijos susinormalizuoja, nėra tokių aukštų pakilimų ir nusileidimų, taip, galbūt pagerėja jūsų išvaizda, galbūt jūsų oda pagražėja, taip. Jeigu jūs dabar, sakykime, susitvardysite ir nenusipirksite daug kažkokių tais prabangos prekių, galbūt jūs ateityje turėsite pakankamai, kad nusipirktumėt kažkokį tai vieną, bet labai vertingą daiktą, nekilnojamą turtą, automobilį, taip, galbūt tie pinigai bus skirti jūsų verslui ar vaikų kažkokiom tai pradžiom studijom. Ta prasme, dabar jūs save nuo kažko apribojate, kad ateityje jūs turėtumėte dar geresnį rezultatą, taip. Tai gali būti būtent sveikatos susitvarkymas, taip, galbūt aš noriu pasėdėti ant sofos, bet man reikia turėti sveiką kūną, tai galbūt aš pasirinksiu nors pusvalandį padirbti, pakilnoti svarmenis, taip, galbūt aš pasirinksiu nors valandą pasivaikščioti. Tai toksai saikas, aukso viduriukas gali prailginti jūsų tą euforijos būseną. Taipogi saikingumas yra pati lėčiausia korta, tai greičiausiai nevyks kažkas tai įtempto ir greito paskutinėje savaitę, tai bus tokia rami energetika, taip. Ir taipogi saikingumo korta susijusi su dvasiniais, religiniais dalykais. Tai galbūt jūs rasite tą džiaugsmą, pilnatvę ne tik materialiniuose dalykuose, bet prie tos pilnatvės prisidės būtent ir dvasiniai dalykai. Taip, tas aukso viduriukas. Darbas, poilsis, materialūs dalykai, dvasiniai dalykai, aukšta savivertė, bet ir šiek tiek kuklumo, taip, viskame tas saikas paskutinėje savaitė jums gali labai padėti ir taipogi jums iškrenta kardų valetas. Valetai pas mus reprezentuoja tas amžiaus grupės, kurioms reikalinga mūsų priežiūra, mūsų vaikai arba pagyvenę tėvai, seneliai. Tai tas šeimos narys gali būti oro stichijos, tai yra vandenis, svarstyklės arba dvyniai ir kažkas galbūt vyks jų gyvenime ir jūs džiaugsitės tuo, didžiuositės, pavyzdžiui, kad kokį aš nuostabų vaiką užauginau, taip. Bet taipogi kardų valetai yra atsakingi už komunikaciją. Pavyzdžiui, svarbi žinia jūs pasiekė, svarbus skambutis, svarbus susitikimas, svarbi informacija, kurią jūs sužinote iš socialinių tinklų, nauja idėja, kur link jūs norėtumėt keliauti, taip. Ir taipogi didžiulis žingeidumas. Pavyzdžiui, knygų skaitimas, taip, kad paskutinėje savaitėje jūs mėgaujatės, atsipalaiduojate, didžiuojatės savimi, bet neprarandate to žingeidumo, kad jums reikia ir toliau gilinti žinias, studijuoti, mokytis, daugiau pasiskaityti, taip. Kodėl klausimas visada, kad pas jūs nebūtų to, kad padaryk šitą, nes reikia padaryti. Ne, o kodėl reikia tai padaryti? O kokia nauda? O ką man tai duos? O kas tai yra? O kaip tai veikia? Taip? Tai toks žingeidumas, atsipalaidavimas, didžiavimasis savimi, pas jūs tokia paskutiniosios savaitės energetika. Galbūt bus kažkokios svarbios žinios, kurios privers jūs vėlgi jausti euforiją ir pasididžiavimą savimi, taip? O galbūt ta euforija tęsis nuo 3 savaitės, bet 4 savaitę, pavyzdžiui, jūs dar turite atostogas, skaitote daugiau knygų, ar žiūrite daugiau filmų, ar rašote daugiau, taip, ir jaučiate tą pilnatvę, aukso viduriuką savo gyvenime. Ir jūsų mėnulio žinutė, čia jau kaip po tokio patarimo nelabai ir yra.
Tiesiog jums reikia skaityti garsiai: aš esu grožis, aš esu meilė, aš esu sėkmė, aš esu gausa. Ir panašu, kad visą šitą jūs ir turėsite Liepos mėnesį. Ir grožį, ir meilę, ir sėkmę, ir gausą, viskas pas jūs bus. Bet jeigu vis dėlto turite savivertės problemų, tai paskaitykite garsiai. Galbūt net užsidėkite kaip fono paveiksliuką ant savo telefono, kad aš esu grožis, aš esu meilė, aš esu sėkmė, aš esu gausa, ir tiesiog programuokite save būtent, kad jūs esate viso to verti ir dar daugiau esate verti. Na ir jūsų mėnesio patarimui jums iškrito Taurių karalius. Vyrukas vandens stichijos, tai yra skorpionas, vėžys arba žuvis. Tai galbūt turėsite va tokį svarbų vyruką šalia savęs Liepos mėnesį. Jisai yra tas vyrukas, kuriam svarbus jūsų jausmai, emocijos, jisai mėgsta gilius filosofinius pokalbius. Taipogi šito vyruko profesija gali būti susijusi su kūryba arba su jausmais, protu, pavyzdžiui, psichologas, psichiatras, tarologas, astrologas, numerologas. O galbūt jūsų artimasis, kuriam jūs galite išsipasakoti, pasidalinti džiugiomis ir liūdnomis naujienomis, taip, bet šitas vyrukas moka valdyti savo emocijas, jam patinka gilūs filosofiniai pokalbiai, jisai jų nevengia, tokiu būdu jisai gali sukurti puikų ryšį su jam artimais žmonėmis. Jisai mėgsta savo jausmus perteikti kūrybinėje veikloje, jisai mėgsta į visus savo darbus būtent įpaišyti tą kūrybos elementą, ir jisai gyvena pagal jausmus, jisai daro tai, ką myli, jisai nelabai linkęs užsiimti kažkuo tais dėl pelno, jam labiau yra svarbi meilė tai veiklai, pasitenkinimas ta veikla, vidinė pilnatvė. Na ir santykiai jam taipogi yra labai svarbus. Tai panašu, kad jum reikia perimti šitas savybės, būtent Taurių karaliaus savybės, perimti Liepos mėnesiui. Nebijokite parodyti savo jausmų, sukurti stipresnį emocinį ryšį su jum artimais žmonėmis, įpaišyti kūrybinių elementų į savo verslą ir daryti tik tai, kas jums širdžiai yra miela. Ne visada pagalvoti apie pelną, bet pagalvoti apie tą vidinį džiaugsmą ir pasitenkinimą. Ir tada būtent jūs ir gausite ir tos saulytės, ir tuos taurių devynetus, taip, ir tą saikingumą, ir tą vežimą. Na, žodžiu, viską gausite. Būtent jūs turite būti tas žmogus, tas meistras, kuris daro tai, ką myli, taip. Ir tuomet jūs pasieksite puikiausių, nuostabiausių dalykų Liepos mėnesį. Na, o moterim Taurių karalius taipogi gali reprezentuoti ir fokusą į asmeninius santykius, kad šalia jūsų bus vyras, su kuriuo jūs galėsite pabendrauti, turėti gilių filosofinių pokalbių ir kuris jums gali turėti malonių pasiūlymų, o galbūt tai bus tiesiog vyrukas, kuris apipils jūs komplimentais. Tai tiesiog nepamirškite tos mėnulio žinutės, taip. Pasikelkite savo savivertę ir priimkite visatos jums siunčiamas dovanas. Tai ožiaragiai didžiausios sėkmės Liepos mėnesį. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių, bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Tiems, kas žiūrite prognozę YouTube kanale, tai kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir visas naujas prognozes pamatyti anksčiau laiko. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.